Trumpa pamokėlė apie tai, kaip sužinoti, ar jūsų kompiuteris gali palaikyti 64 bitų operacinę sistemą. Taigi, norint pasitikrinti, kiek bitų yra jūsų dabartinė operacinė sistema, spauskite Start, tada susirandame My Computer. Čia spauskite dešinį pelės klavišą ant My Computer ir pasirinkite Properties. Ir šiame atsidariusime lange galime matyti, kad sistemos tipas yra 64 bitų operacinė sistema. Jeigu jūsų operacinė sistema būtų 32 bitų, čia būtų parašyta 32. Taip pat galite parsisiųsti tam tikrą programą, kuri parodys, kiek bitų yra jūsų operacinė sistema ir kiek bitų yra jūsų procesorius. Taigi keliaujame į klauskite.lt puslapį ir susirandame tai šį straipsnelį. Linką į šį straipsnelį paliksiu žemiau komentaruose ir čia matome yra linkas siūstis 64 bit čekerį. Paspaudžiame ant jo, pasisiunčiame programėlę, pasileidžiame programėlę, run ir matome, kokia yra mano operacinė sistema. Štai čia 64 bitų operacinė sistema ir štai čia apačioje matome procesorius. Ir procesorius taip pat turi būti 64 bitų, bet kai kuriais atvejais, kaip matome šiame paveikslėlėje, jūsų operacinė sistema yra 32 bitų, bet jūsų procesorius palaiko 64 bitų operacinės sistemas. Taigi galima būtų susidėti 64 bitų operacinę sistemą. Kitaip tariant, jeigu turite 64 bitų procesorių, jūs galite susinstaliuoti 32 bitų operacinę sistemą, kas nėra labai efektyvu, bet įmanoma. Taip pat, jeigu turite 32 bitų operacinę sistemą, jūs negalite turėti daugiau negu apytikriai 3,5-4 GB RAM. Taigi, jeigu, tarkime, nusipirkote naują kompiuterį, jį įdėjote 8 GB RAM, bet suinstaliavote 32 bitų Windows'us, jūsų Windows'ai matys tik tai 4 GB RAM. Pusės RAM jisai negalės naudoti, kas yra pinigų ir resursų švaistimas, tad reikėtų susinstaliuoti 64 bitų operacinę sistemą. Taigi, visus linkus paliksiu žemiau šio video, jeigu turite klausimų, klauskite ir iki.